ką, sveiki bičiuliai. Šiandien atvykom pas Vytautą į jo darbą. Tai jisai darbuojasi visai šalia oro uosto. Čianais man menedžerė biškia parodys, kas kaip vyksta. Tai dabar jie turi čianais vieną angarą. Ir sakė, gali kol kas tvarkyti tik tais po 3 lėktuvus. Bet kadangi angaras nėra pats plačiausias, didžiausias, tai lėktuvai yra pagrinde netarptautiniai, bet dažniausiai vidinių skrydžių, nes kadangi Indonezija turi begalę salų. Ir kadangi tarp salų ir tiek tarp miestų dideli atstumai, tai labai populiaru nevažinėti su automobiliu, motoroleriu ar dviračiu, bet skraidyti. Tai čia atliekamas ir servisas, remontai, žodžiu, visa techninė apžiūra. Yra keletą dalykų, kurių aš negaliu filmuoti. Tokie kai kurie restrikšinai, bet šiaip stengsiuos daugiau jums parodyti. Leidžiamės dabar žemyn. Aišku, vienas iš restrikšinų tai, kad negalima su dronu skraidyti, tai jau čia labai buvo griežtai, nes šitas visas angaras yra šalia oro uosto. O tenais jau, kaip patys žinote, su dronu nelabai paskraidysi. Tai šitas visas pastatas galvos administracinis ir tuo pačiu aptarnaujantis šitą angarą. Antras aukštas administracija, pirmas aukštas angaras, workshopai, klientų kambariai. Žodžiu, viskas aptarnaujamas, principė. Jo, praktiškai šitas aukštas maintenance. Jo. Nice. This engine, they're changing. Yep. The engine, they are changing. And this engine also changing or just fixing? Just fixing. Fixing. Nu ką, keičia varikliuką. I was joking that on Sunday they said they will be ready to fly to Lithuania, this plane. So yeah. Yeah, so they're trying to be hurry up for me. Very good job. Nice. What is the price of the engine around? You can say that or not? Or it's like... Yeah. It costs like more than half of the plane. Half of the plane? More than half. Whoa. The plane. One engine or both? One engine? Jesus Christ. So... If there's two engines is broken, is it just cheaper to buy a new plane? It's not that how it counts, it's not that easy. But people will still need to fix the engine. Yeah. And this procedure, how long it takes? For engine change? kaip ilgai keičia variklį? Greitai. Kaip mašinos? Nežinau, kaip mašinos, bet gali paklausti. Netrukdysiu vyruką. Va tai va darbuojasi, 5 vyrukai keičia variklį. Skraido čia. Veiksmas. Blemant saulutės kepa, jie čianais negali angarą įsivaryti jų, nes per daug užpildytas angaras.
pavyzdžiui, pasidino, sakė, gali skristi. Šiaip jūs turbūt galvojate, kad aš skrisiu su tiesiog paprastom avia kompanijom, atgal Lietuvą. Bet ne, aš pats skrisiu. Hi. Hi. So you explain about display unit? Yeah, would be interesting. This is for a primary display unit, this one. Yeah. This is navigation. For navigation, this is for high come upper, high come lower. The other same for navigation. Primary display. This is a FMS. Pilot can put destination. Yeah, inside the FMS. So it's like Google Maps. Yeah. You said the coordinates, yeah, destination. Captain and co-pilot can coordination inside, and then you can mention on navigation display. Nice. It's not touch. Yeah. Not touch. Yeah. That's only here. Yeah. So this is for you, and this is for your partner. Yeah. This is for co-pilot. This is for captain. Yeah. Also so table. Captain all the time sits in left side. Yeah. Co-pilot on the right side. Uh huh. Engineering on the first officer. Yeah. Engineering. So this one for engine. This is for engine start. Engine number one. Engine number two. This is for advanced power. This is for engine number one. This is for engine number two. So in here we have parking brake set, parking brake on. For hydraulic, this is for flight control, rudder, for trim during flight. Yes. Trim for rudder. This one for spoiler, deep flow and stow. This is for flap. We have consist three, position one, position two, and One, three, two, and full. Full flap. How much fuel it burns in 100 kilometer? I don't know how you can think in 1 hour or 100 kilometer. 100 kilometer around 1,000 kilogram fuel. 1,000 kilogram of engine fuel. Engine fuel. One engine. So, but 1,000 kilogram, I guess, is less than 1,000 liters. Yeah. Less. Liters. Yeah. In 1 hour. Crazy. 1 hour. So in total, how many thousand kilograms you can fill it, the full airplane? The full airplane around, you can see on the film pack. Yeah. On the left side, full 500,000. 1,300? This is not full. Not full, Full. But if you refill full, on the left side, 5,000, around 5,600. Around 5,600 kilograms. And on the other side, same. So, the center, so around 11,000. On the left and right. Yeah, in both. So in center also, we have center tank. Ah, center. Center tank. So in center tank, 6,400 kilo. Kilo. So in total, around 17. 17. Kilogram. Yeah. So. It's many kilometers. Many kilometers, yeah. But of course, I guess you have to have emergency fuel. Yeah, emergency fuel. So, the captain during flight is already calculate about alternate. If during destination you have something bad weather or problem on the airport, so you can calculate how many fuel during you can go to the alternate airport. Yeah. So in the upper side. Oh yeah, I forgot about the upper side. Against the more panel, this is panel 49 view on the maintenance manual. Consider this is for a reference unit computer. Yes. This is a fire test for the engine. You can see the for check the fire is good or no. Yeah. This is for IPU fire test. This is for engine number two. So everything is for checking. Yeah, for checking. For checking. But actually, if have fire on the engine, you can push fire bottle on the engine. So fire you can extinguish immediately with the fire bottle in
we put install on the engine. Nice. So in the lower set we have a panel for fuel. You can see also on the fuel, hydraulic, electrical, pressurized, bleed, engine and everything you can see on the ICAM. So this separate with the ICAM control panel with the push button system, yeah. It's for electrical control panel. This is for cockpit air conditioning. You can set cool, hot, different from the captain. Cool. You just set the control panel. On the lower set, this is a toggle switch for light, yeah. External light. On the left side, maybe lights. Landing gear light, taxi light, takeoff light, so many wings light, navigation light. I have circuit breaker. many, yeah. Many buttons. Breaker on the left side. Jesus Christ. Yeah. A lot of checking. A lot of checking during. And before the flight, how much you with your partner need time to check everything before your flight? We check 2 hours before flight. 2 hours. Yeah, we check all the external. We check manual pressure, nose wheel pressure, everything, cargo, wing, engine. Yeah. Fill oil, check hydraulic link, all. So we bring checklist. Before every flight. 2 hours before flight. Nu, po ilgų apsvarstymų supratau, kad dar biškį man reikia pasimokyti, jeigu noriu pats grįžti į Lietuvą su lėktuvėliu, čia naisidėdamas, o ne keleivio vietoj, o kai jie praeina į lauką. Bet šiaip žiauri įdomu. Rytį linkėjimai, čia tavo tematika. O, galiausiai išėmė variklį. Vyrukai stumė. Nu tai ką, sakė, variklio kaina, vieno variklio kaina yra daugiau negu pusė viso lėktuvo kainos. Jo, brangus verslas, labai brangus. Šitie nauji? Su šitu pakels? Ok. Šitie nauji? Ar jau? Ne. Nauji tiesiog. Išimti. Užkonservuoti, jeigu stovi. Ai. Negali taip stovėti, ne? Ne. Konservacija vyksta. Trumpalaikė konservacija, čia kainuoja mašinai, dengia, kad jiem nieko neatsitiktų ir tada uždeda. Kai konservuoja, tai atskira patalpa turi būti su humidity level, kur reguliuojama temperatūra, humidity ir taip toliau. Jaučiu, va, kas tai padangos greitai keičiasi. Greitai susidėvi. Turėtų, jo. Greičiausiai turbūt besidėvintis dalykas. Nu, plėvelė mėtytas, apklijuotas. Mentys brangios? O tai kuom jos tokios special? Nežinau, metalas gal? Lydinys kažkoks? Švarstymas vis tiek. Šardytas, ištrauktas engine. Jo, sudėtingas aparatas, mechanizmas, sakė, detalės žiauriai brangios, nu, aišku. Vien pažiūrėjus atrodo brangu, tai ką jau kalbėt, kai sužinai tikrasis kainas. Ir aptarnavimas specifinis, nu, žodžiu, ne automobilio variklis, o tas va lėktuvėlis, kur buvau. Tai kas suprato, kas nesuprato, tai pasikartosiu, tai 100 kilometrų suryja, suvalgo, sudegina 1000 kilogramų reaktyvinio kūro, bet reaktyvinis kūras yra kur kas lengvesnis nei mums įprastas kūras, kurį mes pilam į automobilį. Tai sakė, tai yra mažiau negu 1000 litrų, nu aš tai kažką įsivaizduoju, kažkas tarp 900, gal 950 litrų 100 kilometrui. Jo. Tai jeigu jūs skrendate, tarkime, iš Kairo į Cape Towną, kas grubiai oro linija yra apie 10 000
kilometrų. Tai lėktuvas principe sudegina, gerai paskaičiavau, 100 000 kilogramų reaktyvinio kuro. Jo, 100 000. Nes jeigu 100 km 1000, tada 1000 km 10 000 ir 10 000 km 100 000 kilogramų reaktyvinio kuro. Praskristi visą Afriką. Vienam lėktuvui. Žinot, kiek lėktuvų skraido? Va. Kalbant iš transporto pusės, tai turbūt... Man atrodo, daugiausiai lėktuvai teršia, ne? Kas? Lietuvos oro uostai kaip tik paskelbė, kad iš lėktuvų tarša ten apie 1% tik tai visos taršos. Ne? Tai visgi kas? Automobiliai? Gamyklos gal? Ne, aš kalbu apie transportą. Apie transportą. Neįsivaizduoju. Nes realiai kas? Lieka arba automobiliai, arba lėktuvai. Traukiniai jau anglim nebevaromi. Elektra. Daugiau kas lieka? Motoroleriai. Klausoma tai kiek palyginus Džakartoje, kiek yra transporto priemonių ir kiek yra lėktuvų. Aišku, transporto priemonės daug labiau teršia, nes lėktuvų ne tiek daug, transporto priemonių vėlė kiek. Ne, bet įdomu, žinai, globaliai skaičiuojant. Globaliai nežinau. Bet šiaip čia mitas, kad lėktuvai ten labai labai teršia. Jo? Nu, jie teršia, aišku, nėra klausimo dėl to. Bet šiaip mačiau postą iš Lietuvos oro uostų, kad Lietuvoj lėktuvai ten apie 1% gal sudaro taršos. Nu, good. Tų emisijų. Okay. What's next? Let's go... You think that English? Okay. Good year, nice. How often these wheels are changing tires? Do you know? Mm-mm. Don't know, okay. Yeah. Nu, dabar sakė, uždės mums čia saugos diržus. Sulipsim į lovį ir iškels mus į 20 metrų, galėsim apsižiūrėti visą teritoriją truputį iš aukščiau. So, 12% visos taršos iš transporto, tik globaliai, o iš jų 2,1 yra lėktuvai. Taip supratau? Ne. Ne? 12 iš transporto ir 2,1 iš visų. Bendrai. Iš taršos, tai 2,1 iš aviacijos. Jo. O iš transporto 12% tik tai lėktuvai. Tai gaunasi, kad kiek čia? 88% yra pramonė. Ne, iš kitų transporto priemonių. Ai. Jo. Nu žodžiu, tai nedaug vis tiek. Nu va, patirsi ko nepatyręs. Jo, buvo mano svajonės, buvom liftų paskelti. I'm saying it was my dream to go with boom lift. Yeah. This is why actually he forced me to come here, because in this case he can go to the lifter. Yeah. Yeah, I know. It's his idea to come there. Yeah. So what to do? Bet čia vis tiek skaitosi privati įmonė, ne valstybinė. Privati. Turbūt valstybinį negalėčiau tiek filmuoti. Nu, čia nieko nefilmuoji, žinai, kas labai konfidencialu. Nu jo, gerai atrodo.
Čia sakė, dabar yra klientų zona. Tai čia gali va ateit, pažaist pūlą ir užsisakyti lėktuvo paslaugas, serviso. Nice interior. Not so much customers right now. We have full customers actually, but maybe because it's Friday. Oh, because of me, you just kicked them out, right? No. Because you are our special guest, right? So we make it quite special for you, private. Yeah. Sorry, guys. I know you want to make a deals, but today is coming Gaudimas. He needs some shots. Okay. I'm really appreciative of that. Lithuania? Really? Nice. Šis nuostabus išradimas pataisys jūsų regėjimą. Geras. Atsigabenat iš Lietuvos? Ką čia? This is the guy who helped to build. I mean, all this place? Not all, but... Many? Like, yeah, he came from Lithuania to help. Geras. Šiai toksai senokas, savaitgalis. Kietai. Kaip čia kilo mintis, taip laikraštukų ant sienų. Nu, čia mūsų dizainerė atsigalvoja. Bet gerai, žiauriai retro atrodo. Gražiai suklijuota viską. Training room? Jis training room for customers? No. Is it cool? If we have training, it's for... Okay. You can sleep there. Sleep there. Nice, it's like hotel, everything in one place. Yeah. Nu, užsukom, pavalgėm dar. Ir viskas. Turas baigtas. We fix plans. Yeah. Iki vakaro. Va, yra čionais dar pora stovi. Daugiau, 2, 3, tenais, jo, 3 lėktuvėlį atrodo. Kapinės. Sakė, tiesiog per brangu yra ardyti, tai kol kas stovi ant žolės. Nu ką, viskas. Baigėsi turas. Mes iš tiesų su Vytautu apie šitą turą jau šnekėjom, ar net kelionės pradžioje, turbūt, jo, kai aš po karantino pasieti, jie pavaisi papasako, kad va, dirba tokio įmonėje, sako, gal pavyktų tau turą čia nes organizuoti, sako, tai aišku, būtų žiūri įdomu. Vis tiek nedažnai apsilankai prie lėktuvo, tai prilies pasižiūrėti kaip kas. Tai sako, na tai gal tada bandom po kelionės. Ne per vidurį po Sumatros, bet po kelionės. Gerai, sako. Tai va, viskas pavyko, faniai. Okay, guys. Taigi, padariau į užkart balsavimą, kad čia nežaisti. Tai 10 laimingųjų. Iš YouTube'o šį kartą dabar. Pradžiai iš YouTube'o, kurie laimės, kiek čia yra, tuoj pasakysiu. 10, 20, nu kokie 25 centimetrai. Ilgio, nu pati geležtis mačetės. Ir suradau, iš tiesų ieškojau keletą puslapių, kur galiu išrinkti laiminguosius, tai vieni buvo, kad išrenka, bet tada pagal tą neimą turi surasti akauntą, kas principė ten beveik irgi neįmanoma, jeigu ten žmogus nieko visiškai nekelia, tai tenais tiesiog suvedus jo vardą ar ten kažkokį nikneimą į YouTube'ą, nėra jokios ten beveik principė neįmanoma surasti, nes kokios buvo šito konkurso sąlygos, kad laimėt mačetės, tai parašyt komentarą ir būti paprenumeravusiam mano YouTube'o kanalo. Tai suradau gerą puslapiuką, gal po kažkas irgi naudosis. Vadinasi namepicker.net. Ir kas gal čia nais taip patogiau yra, kad tu įvedi nuorodą, tai to vlogo, šito vlogo, nes šitam vlogu aš paskelbiau konkursą. Tai aš čia nais pakomentavau, tai šito vlogo linką ir įmečiau čia nais. Ir kas patogu, aišku, čia galėsite filtruoti, kad nesidublikuotų vardai. Ir kitas dalykas, kiek yra laimingųjų. Tai aš iškart paspaudžiu 10, nes retai, kur yra tokia funkcija, tai kitur tenka tiesiog
kiekvieną kartą 10 kartų spaudinėti ir atrinkti žmonės. Kitas ir pats geriausias dalykas šiandien. Kai pasirenki skaičių ir paspaudi start, tau išrenka laiminguosius ir paspaudus iš karto nukelia tave į to žmogaus akauntą. Tai tarkim, čionais yra Ernie G. Ir čia yra Ernie G. Ir iš karto tai pupt ir nukelia. Ir hebrytė, ne visi šitų 10 žmonių laimi mačetės, nes Ernie G. pas nukėlę. Pagrindinis. Kažkas yra, bet kanalas nieko neprenumeruoja. Toliau. Mantas Petrauskas. Nu, Mantai, dėja, YouTube'as rodo, kad tu neprenumeruoji mano kanalo. Nu, ir aš negaliu būti sąžininga šitoj vietoj. Ir, sorry, tu nelaimi mečetės. Toliau. Eina Dovilė Simaitijai tiesiog širdelį uždėjus ir Simaitija laimi, jinai turi prenumeratą mano. Tai Simaitė, sveikinu, parašyk man per bet kur iš tiesų, kur tau patogiau, kuo į gmailą gali rašyti, tai bus idealiausia, tada tikrai nepasime žinutę. Artūras Jegminas, Artūras irgi neprenumeruoja jokios informacijos, nu, biški yra kažkas, bet kanalas neprenumeruoja, tai sorry, Artūrai, bet tu nelaimi mečetės. Raimonda Milė irgi neprenumeruoja, kaip ir neprenumeruoja Agneta. Nors labai gražus ir jūsų smagus komentarai, bet sorry, negaliu dovanoti. Vaida Mikalauskaitė. Ir Vaida irgi neprenumeruoja. Nu, merginos, kodėl čia taip? Praleidot progą. Gedutis 2. Taip, mačetė iš tavo rankų būtų tobulo. Gedutis 2 prenumeruoja. Maldėts. Tai sveikinu, Geduti, tau ta pati sąlyga. Geriau, kad parašytumėt man į gmailą. Gmailas yra pas mane nurodytas beveik visose platformose, tai tikrai susirasite ir lauksiu jūsų žinutės su kontaktais ir atsiskraidinės mačetės į Lietuvą jums išsiųsiu. Arba kažką susiderinsim ir gyvai susitiksim. Taip, toliau, Širvinskas P. Irgi daug prenumeruoja Širvinskas, jo, čia daug kanalų, bet aš ir čionais esu, šalia Mr. Beast. Good. Sveikinu Širvinskai, super. Ir Renatux Sert pakomentavo, ir Renatuxas irgi yra mano favoritose, nes jis mane prenumeruoja. Renatukė, tai čia moteris. Jo, sorry. Taip, kas gaunasi? 1, 2, 3. Keturi. Liūdna statistika. 4 žmonės iš 10 mane tik prenumeruoja. Tai šitie žmonės laimi, parašykit man ir tada susisieksim. Ir vadinasi, mums reikia išrinkti dar naujus 6 komentarus. Ok, pasirenkam taip 6. Taip, ir dabar start raffle and pick winners. Bam. Nu va, paspaudus iš karto. Pum, atsidaro. Ir panašu, kad jo, aš čia esu prenumeruojamas, tai Svajūnas Donaitį sveikinu. Toliau. Vaitas. Vaitas, o, turi 2,3 tūkstančio, gera pradžia, varyk toliau. Kanalai, nu, dėja, nerodo, kad būtų čionais prenumeruojama. Lina, kanalai, jokios info. Zab, jokios info. Mindaugas, jokios info. Davidas, o, prenumeruoja, taip, prenumeruoja Davidas, super. Nu, blemački, čia toksai biški čelandžiukas, žiūri, nėra taip easy išrinkti. 5, 6, tai jo, dar
4 žmonės. Ok, renkam 4 žmonės. Start. Bam. Nu gerai, čekinam. Vilius. Vilius, kanalai. No info. Zita. No info. Ernestas. Ernestas prenumeruoja turbūt. Jop, viskas tvarkoja. Ernestas in the game. Dovilė. No info. Nu ką, toliau renkam. Gedas. Taip. Jokios info. Lukas. Pas broliai dviratį. O, Lukas sėgi dviratų kamino. Tai yra ir subscribe'as. Super. Ir Justas. Aurimai, ne koks tokiais prizais, mačetėm, pagalvoju, kiek dauguma tavo sėkėjų vaikai, o ir šiaip, nėra palmių ar džiunglių, kur mačetė naudoti, greičiau blogiems tikslams naudoti, gali kas nors apgazdinam paplinkui, manau, greičiau kokių dovanų kuponų padovanotam turistiniam priekiam arba dviračių aksesuaram. Justas. Kanalai, neprinumeruoja manęs. Ok, ačiū už komentarą. Makarovas. Out. Marius rašė, kad nori mačetės. Rašau komentarą, nes nori mačetės, bet neprenumeravai. Tai abudu out. Niekas neprenumeruoja. Again. Donatas. Out. Matas. Out. Sukam. Orestas. O, Orestas. Gyvas kanalas. Nu, žmogus daug prenumeruoja. Štai ir aš. Sveikinu, Orestai. Jimbo. Kanalai nėra Jimbo, kiti nelaimingai. Edgirl. Edgirl. Yeah. Bam, paskutinis laimingasis Devinas 777 kanalas. Tai sveikinu, bandysiu laimėti, sėkmės tau, Auri, ačiū tau. Tai dar kartą visus praskolinu, dar kartą visiems duodu žinot, Edgir, Orestas S50, Lukas Rakštelis, Ernestas Travinskas, David Makarov, Svajūnas Tunaitis, Renatux Sert, Sirvinskas P, Gedutis 2 ir Dovilė Simaityi. Tai jūs visi laimėjote po mačetę, susveikinu, susisiekit ir spręsim kaip ir kada perduoti jums šitas mačetės. Uhu. Man truputį nesmagu dėl savo patroniečių, nes aš jiems taip pat jokios žinutės netrašiau iš tus 4 mėnesius, o jie, ta prasme, reguliariai kas mėnesį remdavo mane, skirdavo savo lėšas, tiesiog kad prisidėti prie mano veiklos. Ir aš jiems nieko netrašiau visą tą laikotarpį. Ir kažkokio papildomo turinio irgi nelabai įkėliau. Tai kažkaip iški nesmagu dabar man. Nu, bet aš pasistengsiu ir dabar galvau, kaip išrinkti iš Patreonų tuos žmonės. Nes tie pikeriai tai dažniausiai veikia Facebook'e, YouTube'e, Instagram'e, bet Patreonas tokia visai kitokia platforma. Pas mane čia yra 270 žmonių to puslapiu, kur kaip visą tą išrinkti. Bet ką aš gerai radau, to puslapį random name picker. Tai arba tu suvedi vardus ranka, arba choose file. Ir aš ką supratau ir pamačiau, kad Patreon'e yra CSV failą, galima išsidaulaudinti ir tada tu jį gali įsikelti. Ir tada čia įkeli, paspaudi Run Picker ir pirmasis nugalėtojas yra
Vytautas. Tai čia aš iš karto ir gmailą nurodo, tai aš nenoriu viešinti, tai Vytautui dabar iš karto ir parašysiu, tai kur kas bus paprastesnė komunikacija per Patreoną, nes kad prisiregistruotum, turiu turėti ir gmailą ir panašiai, tai iš karto šitiems 10 žmonių ir parašysiu. Ok, renkam kitą žmogų, Vytautui parašiau jau. Taip. Skaičiuoju. Subkovas. Ok. Remigijus. Gudauskas. Renkam ketvirtą. Ketvirtas žmogus yra Tomas Narutavičius. Taip. Ir sukasi Sandra Kasparavičiūtė. Šeštą žmogų. Renkam. Taip, Julius Iškevičius. Laimingas rutuliukas keliauja Aurimui. Kurauskui. Sukas. Ir Mikas Gataveckas. Devintas žmogus. Nu, aišku, pas mane. Patreone daugiau vyrukų yra, tai todėl daugiau ir laimė. O, vėl Aurimas. Kuliešius. Ir paskutinis mačetės laimėtojas yra... Kas yra? Adomas Zazas. Zazas, okei. Parefreshinam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Iki Vytauto. Tai... Tikiuosi pamatysit žinutės, tikiuosi susisieksit tiek mano patreoniečiai, tiek mano YouTube'o prenumeratoriai, nors mano YouTube'o prenumeratoriai yra patreoniečiai, yra atvirkščiai. Ir taip, bandysim kažkaip jums perduoti šitus gražuolius, o kas nesusisieks ir dings ir net nesirentuos, kas čia įvyko, tiesiog neatsira žmogus, tai bandysim per naują perrinkti ir vis tiek padovanoti. Nu, arba padovanosiu vienam iš savo draugų. Nes iš tiesų nupirkau tik 20, o rašiau keletą draugų mano. Ei, davai, vežk mečetę. Sakau, sorry, nupirkau tik tais konkursui, nelabai čia švietos ir svorio turiu. Nu, tai matysim. Bet žodžiu, labai visus skatinu susisiekti su manim ir tada išspręsim šitą klausimą. Jeigu taip įvyktų, kad mano mačetės atimtų, ar čianais šitam oro uoste, ar Kaune, ne Kaune, Vilniui. Nu, jeigu kažkas įvyktų, nors šiaip neturėtų įvykti, tai aš vis tiek bandysiu tada oro uoste jau tą paskutinę minutę kažką nupirkti 20 daiktų, kas irgi kažkiek būtų iš Indonezijos tematikos, kad nebūtų šitas visas konkursas veltų nuėjęs ir būtų taip truputį liūdna, tai vis tiek kažką laimėsit. Ir labai tikiuosi, kad tai bus šitos mečetės ir viskas sėkmingai. Bus visos patikrinimai, visi patikrinimai sėkmingai praeiti. Nu, dabar šitą bardakėlį biškį reikia apsitvarkyti ir susiskaičiuoti jau tiksliai. Užtenka čia. Nu, čia yra tikslu, čia yra 20, be lėkšties, 29,9. Dabar reikia susižiūrėti rankinę ir registruotą. Susikroviau viską. Registruotas turi būti iki 30, rankinis turi būti iki 8. Čia kas bus mano rankoje. Tai čia bus powerbankai, tada miegmaišis ir dar atsarginės elektronikos dalys. Tai žodžiu, čia irgi yra svorio, bet šito neskaičiuojama jokį bagažą ir jokį svorio limitą. Tai čia gali net būti ir plytų maišas. Tai tas yra hekas geras. Ir mano apranga, tai biški šiltai važiuosiu, skrisiu, tai paprakaituosiu, nu bet ką darysi. Apatiniai, maikė, viršus audimo ir striukė. Čia striukė mano neperšlampanti, kuri turi labai didelės kišenės. Tai kišenės prikroviau čia atsarginių visokių laidų, adapterių,
kurių nėra būtina ištraukti oro uoste per patikrinimą. Ką reikia per patikrinimą ištraukti, tai tik principe, kas turi baterijas integruotas ir powerbanką, tai reikia powerbankus ištraukti, reikia laptopą ištraukti, telefoną dėl device'ų kaip speedometras. Speedometra tai klausimas šiaip yra, jei reikės ištraukti, bet abejoju, dažniausiai užtenka laptopą ištraukti ir powerbankus. Tai powerbankai čia greitai išsitrauks ir laptopas kuprinė ant viršaus. Viskas. Žinai, jis registruotas, žodžiu, mačetės, apranga, visa likusi, suvenyrai, rakandai, atsarginės dalis, įrankiai, tai tiek. Pamiršau, reikės išsitraukti power tape'o, užsibaigti, susiklijuoti dėžę. Oh, that's good. Yeah? Mm-hmm. I can put a child in here. Or Gumby. Not Gumby. Yeah, it's, I mean, it's not so much space for Gumby. That's your plan. There's not much you can do for me. 8,9,2 lygu minus 0,8, tie kamerą sveria. Ne taip padariau. Žodžiu, tai rankinio bagažo turiu 7,2 kg, tai visai ant ribos, nes iki 8 kg. Bet jeigu kažkas daugiau būtų, galiu perkelti į maišą. Nu, kadangi registruotam turiu dar 8 kg, tai šiaip, aišku, tūrio neturiu, tūrio tai trūksta, bet turbūt aš jį sukišiu savo šitą striukę su visokiausiais rakantais. Tai nereikės man tada tasytis oro uoste su šitą tokia biškį šuntančią striukę, nes bus tikrai karšta, tai užteks tikrai to. Jo, taip ir padarysim. Nu, žinokit, dar nepabaigiau žinučių atsakinėt, jau net nekalbu, kad jokio dar YouTube vlogo neatsidariau komentarų patikrinti. Tik tais Messengeris tai atsakiau. Dar Instagramą kapoju, dar kapoju. Gal ir tai užbaigsiu šitą odisėją. 3 dienų atrašinėjimą. Ir tai biškį čil dieną, pasimaudysim baseinę. Paskui vakare bus biški party, ateis svečių, vis tiek bus paskutinis vakaras. Ir paskui sekmadienį vakare skrydis iš tenais. Jo, tai einu ilsėtis jau po 12. Reik miegot. Iki.